Iš tikrųjų, tai buvo labai didelis tarpas, kai mes neturėjom rungtynių. Žaidėm draugiškas su vaikinais, bet neatstojo matyti tos patirties, kuomet gauni gerą varžovą ir taip ir susiklostė. Neteisingi sprendimai, blogi perdavimai lėmė tai, kad pradėjom 9-0. Mes kaip didelis ratas buvom šiandien, po truputį rėdėjom ir galiausiai įsibėgėjom. Manau, taip nebebus toliau. Visi vadina Utiną poros favorite, ar iš tikrųjų slegia tas statusas, kad jūs turi būtinai laimėti? Iš tikrųjų, tai mes pačios norim laimėti ir ne tik šitoj kovoj. Ir statusas tikrai nieko neslegia, nes mes žaidžiam, darom savo, žurnalistai daro savo darbus, kalba ir įvertina mūsų žaidimą, aš manau. Nežinau, gal jeigu šiek tiek pritrūko daug, meistriškesnė komanda, pasirodė tokios vaikiškos klaidos, lemiamais momentais, nepataikė metimų, bet manau, gera kova buvo. Kas lėmė tokią gerą rungtynių pradžių? 9-0 laimėjot, pirmavo ten 10.11. Mūsų, kaip sakant, nelėmė joksai stresas, ar mes nesam šitos dvikovos favoritės. Tai mes tiesiog mėgavome žaidimų, išėjom atsipalaidavusios ramiai. Utena neturėjo gana ilgą tarpą varžybų, tai gal jos šiek tiek prašiau atrodė, o mes tiesiog mėgavome žaidimų ir tokia pradžia ir buvo. Kokiu rungtynė? Darėm viską, ką galėjom ir džiaugiuosi tikrai savo komandą. Gal truputį pritrūkom žaidėjų, kurios turi aukštesnį meistriškumą, o Utena tą pademonstravo su savo žaidėjomis ir sveikinu jas už tai. Antroje rungtynė dalyje matėsi, kad galbūt Grigolskytė ir Solopova pavargo, ar iš tikrųjų taip ir buvo? Marina labai daug jėgų atidavė pirmam kėlinį. Aiškus, nebe varžovų pagalbos, jai buvo žymiai sunkiau, jai buvo skiriamas didžiulis dėmesys. Monika taip pat po ligos yra, jinai sirgo praeitą savaitę visą, bet sakau, aš priekaištų savo komandai tikrai neturiu šiandieną. Rungtynės, manau, ir žiūrovams patiko ir visiems čia susirinkusiems. Sakys, kokių rungtynių galima tikėtis antradienį? Manau, panašus scenarijus turėtų laukti. Mes tikrai nežadam pradėti ruoštis jau kitam etapui. Mes tiesiog norim mėgautis krepšiniu, norime pademonstruoti gražų krepšinį ir kad būtų, sakau, ir žiūrovams mielas ir tiek salėje, tiek už ekrane.